Sveiki. Šiandien iš tikrųjų esant tokiai pandemijos sąlygom, norėčiau pašnekti apie startuolius, nes nepaslaptis, kad per tokius krizinius laikotarpius atsiranda labai daug laisvo laiko, kuri kai kurie iniciatyviniai žmonės išnaudoja sukūrus savo naują idėją ar gyveninų seną. Ir iš tikrųjų, kaip tai daryti, kas yra svarbu, norėjau truputėlį gal tokį išvalgą iš būtent investuotojų pusės. Kodėl siūlau tokį įdomų, gal ne tiek įprastą kampą startuoliams? Labai paprasta priežastis. Startuoliai pakankamai iš tikrųjų dažnai susiduria su tuo, kad ieškant finansavimą, bando surasti, kas galėtų investuoti, iš tikrųjų visų pirma tikisi pateikti savo idėją, save. Ir labai dažnai pamiršta, kad investuotojas yra irgi dalis susitarimo. Ir investuotojai ieško savo interesų, turi savo principus. Ir jeigu startuolis iš tikrųjų nevertina tai, ko iš tikrųjų paprastai ieško investuotojas, tai kartais yra atotrukis ir kartais labai sunku užmesti dialogą. Nes įspūdis toks, kad startuoliai sako, čia aš, čia mano idėja, man patinka ir dėl to aš vertas investicijos, pinigų, rėmimo ir viso kito. Ir labai dažnai vėlgi tai tiesiog netitinka tai, ko ieško investuotojas. Taigi Dailas Karnegis sako, suprask, ką nori kitas žmogus ir tada tu galėsi įtakoti to žmogaus sprendimo, bet aišku su sąlyga, kad tu iš principo galėsi pasiūlyti kažką, ko kitam žmogui reikia. Taigi šiandien iš tikrųjų norėjau persikelti iš startuolio bato, kaip sako amerikiečiai, į investuotojų batos ir papasakoti, o kaip vyksta labai bendrais bruožais procesas investuotojų pusėje, ko ieško investuotojas, ko tikisi, kokius instrumentus naudoja ir koks yra apskritai požiūris investuotojų, būtent į startuolį, tam, kad sudaryti sėkmingą sandorį. Taigi, pradžiai gal šiek tiek abstrakcijos. Jo. Labai dažnai man taip atrodo, kad startuoliai įsivaizduoja investuotoją kaip daktarą, kuris sėdė savo kabinete, prieinamasis, už kabineto yra eilė žmonių, kiekvienas turi savo lygos istoriją, visi stovi eilėje, kiekvienas nori papasakoti apie savo lygą ir daktaras sprendžia, gerai, čia įdomu, čia neįdomu, investuoju, neinvestuoju. Tai va toksai procesas paprastai stereotipiškai yra įsivaizduojamas ir iš tikrųjų visai taip nėra. Ką reikia nepamiršti, kad investuotojas yra aktyvioji. Iš tikrųjų dalis, kuri irgi supranta rinką, supranta, kas vyksta ir stengiasi aktyviai dalyvauti to rinkai. Tai yra be abejo pateikti irgi savo supratimą. Taigi čia ir pavaizdžiau pailiustruoti labai tokį schematiškai parodytą procesą, kuris angliškai atrodo top down arba iš viršaus į apačią. Taigi kaip iš tikrųjų investuotojas iš principo suvokia, kad reikia vieną ar kitą sritį pradėti domėtis, vieną ar kitą specifišką startuolį pasiimti. Ir prasideda viskas yra nuo taip vadinamų trendinių technologijų identifikacijos. Tai yra bandymas įvertinti, kokios būtent technologijos ne šiaip sau po truputėlį, po milimetrą keičia pasaulį, bet kurios iš tikrųjų sukurs labai daug pokyčių ir labai daug be abejo pridėtinės vertės, nes vėlgi visų pirma reikia prisiminti, kad investuotojas paprastai yra pelno siekiantis asmuo, institucija, asmuo, kur iš tikrųjų ieško galimybės padauginti kapitalą, gauti aukštą gražą. Taigi vėlgi, aukštos gražos siekimas iš investicijos yra visada, visais laikais investuotojo profesinis pagrindinis motyvas. Mažiau gal investuotojų rūpi specifiška idėja ar specifiškas verslo modelis, iš tikrųjų labai domina, kur, kokiam segmente, kokiam verslo modelį, kuriam startuolį, tikimybė padauginti kapitalą yra aukščiausia. Taigi, identifikavus tai vadinamas trendinės disruptive, angliškai sritis, tai gali būti be abejo, šiandien visi matome, kaip plečiasi telekonferencinis verslas. Šią sekundę šnekame su jumis per atstumą ir be abejo tai yra sritis, kur labai labai išaugo per paskutinius metus pusmetį. Kažkas buvo pastebėjęs, kad kompanijos Zoom šiandien jau visiems žinomas kapitalizacija pralenkė didžiausių euro bendrovių.
kapitalizacija, kurios gyvena jau virš 100 metų. Taigi iš tikrųjų, va tos sritis, kurios iš tikrųjų dramatiškai keičia pasaulį, veda prie labai didelių, taip vadinamų, revoliucinių pokyčių tiek rinkose, tiek specifiškose versluose, būtent nuo to prasideda paprastai investuotojo paieška savo investicinio objekto. Tiesiog kaip pavyzdys, keletą tokių technologijų galiu paminėti, jau paminėjau būtent telekonferencinio verslo, labai Lietuvoje, kaip ir dažnai diskutuojama ir iliustruojama, tai yra fintech inovacijų, tai yra naujieji finansai, naujieji atsiskaitimai, naujieji bankininkystės būdai. Noriu pasidžiaugti, kad Lietuvoje tikrai esame pažengę šioje srityje, kai kurie rodikliai tiek interneto mokėjimo vartojimo, tiek tokie labiau profesiniai, iš tikrųjų yra daug geresni, netgi lyginant su Amerika. Iš kitų sričių tikrai paminėčiau tokių kaip dirbtinis intelektas, tokių kaip blockchain, kur veda prie decentralizacijos paslaugų ir daugelis kitų. Taigi vėlgi visų pirma investuotojas bando įsigilinti į specifiškai vieną ar keletą tokių globalių kategorijų, nes antras principas, kuriuo vadovaujasi investuotojas, pirmas prisiminsime siekis gražos, bet antras principas yra investuoja į tai, ką suprantu, bandau suprasti tai, į ką investuoju, neinvestuoju į tai, ko nesuprantu, kur neturiu patirties, neturiu supratimo. Taigi vėlgi, paprastai investuotojas pradės savo kelią nuo įsigilinimo. Ir tas įsigilinimas iš tikrųjų reikalauja labai daug laiko pastangų, nes vėlgi, nenustatęs žemėlapių, kas veikia, kaip ta technologija įtakoja pasaulį, kaip ta technologija žiūri skeptiškai, atsargiai, atvirkščiai, entuziastingai, optimistiškai kiti rinkos dalyviai, bet to labai sunku iš tikrųjų numatyti, ar ta technologija gali ar negali būti pradžia vieno ar kito sėkmingo startuolio. Taigi vėlgi, investuotojo laikas, resursai yra riboti, dėl to paprastai investuotojas turės tam tikrą specializaciją. Tai yra bandys per metus, per du įsigilinti labai giliai į technologiją, vėlgi, kam gal tiesiog smalsu, įdomu, tai aš irgi tą darau ir per metus man pavyksta duok dievę įsigilinti į vieną tokią sritį. Šiuo metu tai gal būtų fintechas, tai būtų blockchainas, bet tai reikalauja labai daug pastangų. Vėlgi, iki tokio lygio, kad netgi pats pradedi gilintis, koks yra naudojamas programinis kodas, kaip programuoti, kokios galimybės atsiveria lyginant su tradiciniam. Tai šiuo atveju, tarkim, lyginant blockchain ir tradicinės technologijas, tai būtų kokie privalumai, pranašumai ar trišiai trūkumai gali būti su ta vadinama klaudinė technologija ir panašiai. Taigi toksai gilus įsitraukimas nuo tiesiog pabandymo pačiam pačiupinėti tas technologijas, kaip atrodo produktai, kaip atrodo prototipai, iki taip vadinamo žemėlapio sudarimo, tai yra tiesiog piešimas lape, kokie yra rinkos dalyviai, ką jie veikia, kokios planus turi, kokias strategijas, nes vėlgi, nesudarius daugmaž va tokio supratimo apie technologiją yra pakankamai sunku gaudytis. Taigi vėlgi, kiekvienas investuotojas, bent jau profesionalus, visada bus įsigilinęs į keletą tokių technologijų, visada specializuosis, tai tokia pirma praktika išvada startuoliai, tai yra pabandyti suprasti. O atskiras investuotojas, vėlgi ar tai būtų rizikos kapitalo fondas, ar tai būtų individas investuotojas, o maždaug kurioje srityje jis specializuojasi ar dirba, nes vėlgi bandyti ieškoti investicijos pas investuotoją, kuris nesispecializuoja tavo srityje, yra tiesiog beprasmis laiko praleidimas, tai galima tikrai siūsti belekiek laiškų, prezentacijų, gauti nulinį atsakymą ir tada netgi nesuprasti, kad bėda nėra tame, kad bloga idėja ar blogas startuolis gali būti paprastai netitikimas ir tu tiesiog siunti ne tam ir ne taip, kur to reikalauji. Taigi antras, sakysime, žingsnis po to, kai investuotojas sprendžia, kurioje technologijoje iš tikrųjų specializuojasi ir kurioje nori iš tikrųjų talpinti kapitalą, nes vėlgi jos yra labai skirtingos, yra pakankamai sunku atitaikyti technologiją, kuri vienu metu ir gali labai greitai taip vadinamai iššauti, bet tuo pačiu tai nebus sekantis 10 ar 20 metų, tai va toksai daugmaž horizontas investicinis, kurį paprastai
taikosi investuotojas, yra 3-5 metai. Čia yra vidurkis, realybė tai būna nuo 2 iki gal 7 metų tas terminas, per kurį investuotojas visada siekia ne tik tai investuoti, bet ir gauti gražą. Tai vėlgi, kai kurios technologijos, kur gali būti labai tobulos, įdomios, bet per taip vadinamos žalios, kurios neveda prie produktų, prie naujų verslo modelių, prie pajamų uždirbimo sekančios 5 metus, tiesiog gali būti per anksti. Investuotojų požiūrių ateiti per anksti yra taip pat blogo kaip ir per vėlai, nes be abejo per vėlai tai jau visos uogos bus surinktos, per anksti tai gali maitinti kompaniją ar startuolį labai ilgai iki kol atsiras rinka ir tiesiog per ilgą laiką sumargyti daug pinigų ir nieko nepagaminti. Tai vėlgi, antras žingsnis po to vadinamos srities identifikavimo yra paieška tiek teorinė, tiek praktinė, o kokie konkrečiai verslo modeliai iš tikrųjų gali atsirasti konkrečiai va šitoj naujoj srityje. Nu, tai tokia savotiška gal iliustracija, toksai pokalbis, kur man teko dalyvauti Disney kompanijoje prieš keletą metų, kai 3D spausdinimas buvo labai didelė naujovė. Tai va maždaug tas panašus pokalbis buvo apie tai, kad 3D spausdinimas iš principo gali pakeisti visą rinką žaislų. Vėlgi, kam įdomu, tai pagrindinis pajamų šaltinis tiek Disney'os, tiek panašių kompanijų yra ne animaciniai filmai ar kinas, tai yra būtent žaislų atributikos pardavimas. Paprastai tokiai kompanijai kaip LucasArts, kurie be abejo turi žvaigždžių karų franšizę, tokiu kaip Disney, tokiu kaip Marvel, taigi vėlgi va, tų būtent žaislų pardavimas yra 70-80% visų pajamų, taigi yra labai svarbi dalis. Tai vėlgi tos korporacijos tiesiog negali ignoruoti pokyčių rinkoje ir jeigu kažkas naujo atsiranda, kas gali pakeisti tą rinką, tai be abejo bando strateguoti kartu su investuotojais, nes labai dažnai investuotojai yra grandis tarp didesnių korporacijų, kurios paprastai pačios pasirenka neinovuoti, paprastai pasirenka tiesiog, bent jau tai vakarų modelis, supirkinėti įdomiausius rinkos žaidėjus, kurie jau kažką tai naujo padarė. Tai vėlgi tokie pokalbiai yra prie to, kad taip, 3D spausdinimas gali pakeisti visiškai žaislų rinką, nes tai atveda prie begalinio katalogo. Tu gali bet kokią animacinį filmą sustabdyti, paspausti, man šitas automobiliukas patinka, ir turėti jį hipotetiškai per 10 minučių atspausdinti plastmasinį ar iš kitokių medžiagų tiesiog pas tave rankuose. Taigi veda prie visiškai begalinio katalogo ir be abejo tai veda prie personalizacijos, nes tu gali Mickey Mouse'ą turėti būtent su tais marškinėliais, kurie patinka tau, jisai bus vienintelis pasaulyje. Taigi labai daug ekspertų sako, kad taip, 3D spausdinimas, ko dar gal šiandien nepadarė, bet tikrai veda prie tiesiog visai kitokio santykio savininko žaislų su žaislu. Ir tada sekantis pokalbis gerai, jeigu egzistuoja katalogai, jeigu egzistuoja 3D spausdinimas, kaip gali atrodyti architektūra, ar tai labiau bus namų printeriai, kurie gali būti daug greitesni, bet tuo pačiu metu kokybė tikrai negali būti tokia kaip nuotolinių printerių, gal tai bus modelis kaip DHL, kur yra tam tikras gal mieste spausdinimo centrai, kaip kažkada įsėdavo supermarketą spausdinti nuotraukų, ateina užsakymas online į tokį centrą ir tada tu tiesiog porą žingsnių padarai, atsiimi kartu su savo pirkiniu krepšeliu. Taigi, va tokia diskusija, taip vadinamas modeliavimas, kaip gali transliuotis konkreti technologija į gyvą produktą, yra antroji grandies dalis. Nes tik tai tada galima nustatyti, o kokie konkrečiai verslo modeliai iš tikrųjų privalės egzistuoti vienai par kitaip, tam, kad aptarnauti va, tokį naują gal mechanizmą. Tai vėlgi automatiškai va, iš to pavyzdžio, kur aš pasakoju, seka tai, kad turi būti kažkokia platforma, kur saugo 3D modelių pačių ir teisės, ir turinį. Kažkaip tai privalo būti tose modeliuose atsispendyti, kieno turinės teisės ir kiek mokesčių atitenka ten Disney, ar printeriai, ar platintojai. Be abejo, turi būti kažkoks analogas App Store, taip vadinamo, per ką vartotojas, per kokią sąsają pasirenka tos modelius, ar tai labiau yra savybė tokių video platformų kaip YouTube, kur gali tiesiog sustabdyti bet kokį kadrą ir pasirinkti, ar tai bus specializuotos platformos, kur tiesiog aš atidarau tiesiog tokią žaislų parduotuvę, kur turiu begalinį pasirinkimą, galiu rūšiuoti čia Disney'is, čia Marvel'is, čia Superman'as, čia iš tokių filmų, čia tokie kadrai ir panašiai. Tai vėlgi to viso modeliavimas veda prie to, kad išsigrynina keletą tokių barbesnių strateginių taškų. Vėlgi, ar tai būtų App Store'as 3D spausdinimui, ar tai būtų ten nauja bankinė institucija blockchain, ar tai būtų dar kažkas tai. Ir
tik tai tada sakoma, konstatuojama, kad jo, o šitie verslo modeliai yra investicinio paieškos objektas. Nes vėlgi, į orą investuotojai neinvestuoja ir prieš iš principo pradedant priimti nors kokią prezentaciją ar kokį laišką, jau daug maž, bet koks investuotojas bus apsibriežęs, o ką konkrečiai ieško. Taigi, verslo modelio išgrynimas yra antrasis žingsnis. Ir trečiasis žingsnis yra be abejo jau rinkos paieška. Tai yra, kurie startuoliai ar individai atitinka tos investicinius kriterijus ir kuriuos būtent jau galima tada pakviesti pokalbį, tiesiog sekti, nes vėlgi labai dažnai investuotojas turės susidarę savo tokį vėlgi matymą, kuriuose srityse, kokie žaidėjai veikia, ką daro, tikrina laikos nuo laiko, kaip jiems sekasi, nes vėlgi sekti iš šono, iš išorės, iki kol tu užmesgi pirminį kontaktą, iš tikrųjų yra daug patogiau, nes be abejo tu matai ir progresą, tai ir produkto kokybė, ir tada daug lengviau suprasti, kurie iš tikrųjų gali, yra pajėgus pagaminti kokybišką produktą, paslaugą, kurie gal mažiau pajėgus. Taigi, va tas trijų žingsnių procesas, top down, kai pradžiai investuotojas nustato globaliai revoliucinę sritį, toliau bando analizuoti tą sritį tam, kad suprasti, kurie konkrečiai verslo modeliai bus toje srityje svarbiausia, įdomiausia, pelningiausia, tada bando ieškoti, kurie konkrečiai startuoliai, ar jau daro tokius produktus, ar turi tokių minčių, ar turi tokios kompetencijos, nes vėlgi tada tai susidaro toksai sąrašiukas, gal apie, vėlgi priklausomai nuo investuotojų, gal keliasdešimt, gal keli šimtai tokių specifinių verslo modelių, jau kur tada sąmoningai investuotojas ieško žaidėjų šitose srityse. Vėlgi, iš startuolio požiūrio, jeigu tu esi tame langelėje, kuris yra dėmesio objektas investuotojai, tai tada be abejo tikimybė, kad tiesiog vienu mailu parašęs, kad aš turiu tokį verslo modelį, tikimybė užmesti dialogą yra daug aukštesnė, negu tiesiog atskirai rašyti, va čia turiu tokią stebuklingą idėją, jinai gali būti visiškai stebuklinga. Bet vėlgi, investuotojai nėra visagaliai, paprastai dėmesį nesiblaško ir jeigu tiesiog nepataikysi į va, tą intereso objekto zoną, tai tada tikimybė, kad iš principo tave pastebės, yra pakankamai maža. Antras momentas. Tai vėlgi, čia galima be galo daug pasakoti. Konkrečiai šitam pristatymė aš išgrįninau gal keletą tokių pagrindinių minčių, kur mano galva dažniausiai yra totrokis tarp startuolių supratimo, kas yra investuotojas ir ką reikia daryti. Taigi, noriu paryškinti, kad investuotojo akimis svarbiausia yra būtent taip vadinamo įkūrėjo arba founderio asmenybė. Greičiausiai esate girdėję, greičiausiai tiesiog praslydo, bet kurioj, ar tai hakatono savaitėje, ar tai startuolių susirinkime, ar tai pičių konkurse, labai dažnai startuoliai mano, kad pristatymo kokybė yra viskas. Tikrai man teko girdėti labai nemažai nuomonių, kad jeigu neveikia pičias, reikia gerinti pičią, taip vadinama, kad yra kursai, kaip padaryti pičią, yra iš tikrųjų įdedamos labai didelės pastangos, o kaip tą prezentaciją sublizginti ir neten dėmesiais. Iš tikrųjų, greičiausiai teko girdėti ir jums, kad bet visi investuotojai sako, kad visų pirma žiūrime į komandą. Komanda dažniausiai yra būtent kas yra įkūrėjas ar įkūrėjai. Nes nustačius technologiją ar segmentą ar sektorių, į kurį aš noriu investuoti, antras svarbiausias dalykas, kurį kaip investuotojas aš visada pasirinku, tai yra atskiras žmogus individas. Taigi vėlgi, aš truputėlį gal vėliau pasigilinsiu, kurie momentai yra svarbu, bet grįžtant prie pirmosios skaidrės, tai iš esmės du statymus daro paprastai investuotojas savo investicijoje. Tai pirmas statymas yra į technologiją, antras statymas yra į motyvuotą ar motyvuotus asmenis. Šitie iš tikrųjų du momentai yra svarbiausi ir paprastai taip vėlgi nebūna, kad graži idėja,
bet nemotivuoti. Aš vėliau grįšiu dar keletą kartų prie žodžio motivuoti, kodėl tai yra svarbiau negu žmonės patyrę, kompetentingi. Taigi vėlgi motivuoti asmenis ar asmuo yra svarbiausia. Gal keletą momentų. Tai pirmas irgi dalykas, gal iš asmeninių brožų, iš asmens, tai yra būtent motivacijos turėjimus sukurti produktą. Truputėlį gal konteksto. Gerai ir blogai turime Lietuvoje tam tikrą istoriją apie tai, kaip Europos pinigai tapo pakankamai nesunkiai prieinami ir tautoj gimė, sakyčiau, netgi jau kompetencija, profesija, įsisavinimas pinigų. Tikrai nepaslaptis, kad kūrimas projektų vien pagal tai, kad yra prieinamas finansavimas, tapo vos ne nacionaliniu verslu. Vienu metu daugiau kaip ketvirtadalis viso IT sektoriaus Lietuvoje iš esmės dirbo tik tai tam, kad priimti, alokuoti, įsisavinti europinius pinigus. Man pačiam teko tiek stebėti, tiek dalyvauti keletose projektuose ir iš tikrųjų gal antra išvestinė iš tų projektų pinigų gautų yra gera, nes įsisavinę asmenys eina į maksimą perka kaimiečio pasodintas bulves ir pinigai ekonomikai visada yra sveika, bet projektai, kurie sukurti tam, kad įsisavinti pinigus, labai retai tampa iš tikrųjų dideli, ar įdomus, ar efektyvus. Taigi visų pirma reikia suprasti, kad komercinėme pasaulyje, privačiuose piniguose, paprastai tokio dalyko, kaip va, tiesiog pinigai už nieką neegzistuoja. Vėlgi reikia prisiminti tą pirmą skaidrę, kad investuotojas visada ieškos gražos į savo investiciją, nes vėlgi už investuotoją dažniausiai stoja investicinės tavojami pinigai, vėlgi kur civilizuotam pasaulyje gali būti ir pensiniai fondai. Taigi iš tikrųjų atsakomybė už tai, kad ne tik tai investuoti, bet ir gauti gražą yra labai aukšta investuotojo. Tai vėlgi, grįžtant prie investicijos į asmenį, jeigu asmuo yra tikrai motivuotas sukurti produktą, tai tada tai yra labai aukštas indikatorius, kad tokiam startuoliui, tokiai kompanijai gali pasisekti. Atvirkščiai, jeigu startuolio motivacija, įkūrėjo motivacija yra tiesiog, vat, girdėjau, kad yra pinigų, o ką reikia čia man pasiūlyti, kad tos pinigus gauti, ir tada bando per blizgantį pitchą kažkaip pataikyti, kad gauti tų pinigų, tai čia iš principo komerciniam pinigų pasaulyje, iš principo yra taip vadinamas full stop. Patyrę profesionalus investuotojai tą mato pakankamai aiškiai, pakankamai greitai. Tai vėlgi toksai nuoširdus patarimas, kurie galvoja apie investicijų pritraukimą, iš tikrųjų, kur yra priežastis. Ar iš tikrųjų norisi sukurti naują, nematytą daiktą, pakeisti pasaulį, degti savo idėją, sukurti savo produktą. Ar siekis yra tiesiog vat, kažką padaryti, kur galima gauti pinigų ir pažaisti tą žaidimą startuolio. Tai vėlgi tai ypatingai kruopščiai žiūrima ir vat, taip aš vadinu tas motivacinis leitmotyvas yra labai svarbus. Jau nekalbu apie tai, kad produkto kokybė, kur į kurias tikrai įdeda dušę, jeigu tikrai motivuotas, tikrai dega savo idėją, tai tą momentaliai mato vartotojas, gali labai greitai atskirti produktą, kur įdėta ta dušė, ir produktą, kuris tiesiog padarytas taip, kad atsiskaityti už pinigus, ir skirtumas yra didžiulis. Tai vėlgi gal tas pirmasis požymis, kurio paprastai visada ieško investuotojas, vėlgi čia mano asmenis tiek požiūris, tiek greičiausiai sutiksite su didžiai daugumą kitų investuotojų, tai yra pakalbėjus su komanda, bandoma suprasti, ar iš tikrųjų įkūrėjai ar komandai rūpi produktas. Kiek stipriai jie dega tuo produktu, kokia yra pridinė priežastis. Ir kartais netgi matai tokią motivaciją, kuri ribojasi su, sakyčiau, gal klinikinė obsesija, kur tiesiog toksai tunelinis matymas, čia esu aš ir mano idėja, aš tiesiog viską padarysiu vardant tos idėjos, naktį nemiegu, galvoju, kaip kažką pakeisti, patobulinti. Ir tai matoma. Be abejo, tai matoma. Ir tas negali nepastebėti, ypač kai kurį laiką pradedi dirbti su startuoliu, tai vėlgi čia yra tiesiog atskaitos taškas, be šito nieko kito nėra, jokio kito pokalbio. Dabar antras gal toksai subtilus, bet labai svarbus momentas. Yra investuotojų akimis matymas, kad įkūrėjas ar komanda jau yra
įdėjusi pakankamai nemažai, investavusi į savo produktą, gal nekalbu būtinai pinigais. Tai gali būti darbas, tai gali būti pastangos, tai gali būti kiti resursai, bet tiesiog paieška to įrodymo, kad į kuriejas jau investavo labai nemažai kažkokių savo resursų, yra vėlgi labai stiprus gal toksai indikatorius, kad startuolis tiki pačią idėją, nes vėlgi žmogus paprastai šiaip savo netiduoda metų darbo kažkokiam tai hobiui, jeigu tai nerūpi neįdomu. Atvirkščiai, jeigu ateina startuolis ir papasakoja blizgančią prezentaciją apie auksinės pilis, ir tam trūksta va tiesiog va, mažo dalyko, tai yra investicijos, bet į klausimą, o kiek jau yra padaryta, kiek yra įdėta, nors ko, pastangų, laiko, resursų, kažkiek santaupų, nu tai ne, tai va, aš pinigų neturiu. Va, kai gausiu pinigų, va, tada tą visą statysiu. Jo, tai va, čia toksai gal smulkus, bet labai svarbus momentas. Tai vėlgi formulę reikia suprasti, kad visada investicija yra bendra, investuotojas įdeda savo pinigus labai dažnai irgi, ne tik tai pinigus, bet ir savo darbo laiką. Lygiai taip pat iš startuolio, iš kurėjo siekia kažkokios tai dalies investicijos, o ne tiesiog atlyginimo gavimo iš investicijos. Nes tada, kaip tokio partnerystės kaip ir nesigauna, tiesiog jeigu formulė yra, aš ateinu iš investuoto pinigų, moku savo atlyginimą, tada tai yra samdomas darbas. Tada prasme investicijos iš tikrųjų klaustukas, o kame yra investicija. Tai vėlgi, jeigu reikia prisiminti, suprasti, kad investuotojas gali padėti, gali prisidėti, bet tai tikrai nebus tas asmuo ar institucija, kuris tiesiog samdys, tam, kad mokėti atlyginimą už tai, kad padaryti tą darbą, kurį nori startuolis. Vėlgi, tai tiesiog principinė nuostata neteisinga. Dar daugiau pasakysiu, kad paprastai dėl daugelio priežasčių investuotojų palanki yra mažumos pozicija. Tai yra bet kokio startuolio, aš prie to vyšiu gal truputėlį greviau prie matematikos, bet kurio startuolio gabaliukas nuo savybės apie 20%, 30% yra sveikiausia. Tai vėlgi tam, kad pateisinti va, tokį santykį, daugumą ir svorio, ir pastangų ir resursų vis dėlto privalo likti komandai arba įkūrėjai. Investuotojas visada lieks į mažumą. Ir vėlgi, tas prisirišimas ir matymas, kad kažką įdeda ne tik tai investuotojas, yra svarbu. Vienas irgi toksai dažnas gal gyvenime modelis, klausimą galite turėti, o ką daryti, kai iš tikrųjų turi tik tai idėją ir prezentaciją, vat, nieko nesiparašęs. Tai atsakymas toksai, kad hipotetiškai taip vadinamas komitmentas arba įsipareigojimas kažkiek tai laiko atiduoti kompanijai. Vėlgi dažniausiai aš nekuoju apie laiką, nes piniginių resursų dažniausiai startuoliai neturi, jeigu turėtų, nereikėtų eiti pas investuotojus tiem, kurie turėtų. Tai vėlgi labai dažna formulė tokiu atveju yra tiesiog sudarimas tokio plano, kur startuolis sako, taip man sukurti savo paslaugą, produktą, kažkokią idėją realizuoti prireiks metų. Metus aš kaip įkūrėjas, ketinu investuoti į tą kompaniją. Aš įvertinu, gal rinkos kainom savo metai įsitraukimų yra tiek, dėl to aš ieškau investicijos, kurią noriu iš tikrųjų padengti tas išlaidas, kur tiesiog neturiu pinigų, bet tai privalo būti nupirktos išoriai, tai gali būti teisininko paslaugos, ar rinkodaros paslaugos, ar dar kažkokios tai. Tada gaunasi tokia jungtinė formulė, kad įkūrėjas įdeda laiką pastangas, gal būsimai, investuotojas įdeda kažkiek pinigų ir tada visumui gaunasi grinai partnerystė. Tai va tiesiog tokiais atvejais, čia gal mažumoj, bet gali būti būsimasis įsipareigojimas įsitraukimo irgi užskaitomas kaip grinai to įkūrėjo indėlis, bet daugumoj atveju vis dėlto investuotojo akimis noris jau kažką jau matyti. Labai dažnai startuolis iš tikrųjų išgirs atsakymą, puikiai idėja, puikiai komanda, viskas patinka, bet grįžkite, kai jau būsite pasiekę kažkokių rezultatų. Tai vėlgi labai dažnai už to slypi, kad investuotojas tiesiog nori pamatyti, kad startuolis, tai yra komanda, yra jau įdėjusi pakankamai laiko pastangų. Vėlgi, iš vienos pusės tai yra tiesiog interesų sulyginimas rizikos profilio, nes be abejo, kai jau abi pusės
ypatingai tai svarbus startuoliui, kurie jau kažką idėja, jau pasitraukti nėra taip lengva, nes tada bus prarasta visa ta dalis, kurie yra jau investuota, vėlgi tai laikas ar pinigai, bet lygiai taip pat investuotojai tai yra indikatorius, kad startuolis rimtai žiūri savo idėją, nes vėlgi nieko nėra stipriau įrodančio, kad startuolis iš tikrųjų nori padaryti produktą, o nesiekia kitų priežasčių ir ta motivacija nėra tokia momentinė, kad ryte pabudau, šoku į galvą, kažko reikia, ieškau, suradau ir rytoj man kažkas kitas įdomu, negu jau įrodytas blokas laiko pastangų, ką konkrečiai aš jau kaip startuolis įdėjau. Taigi vėlgi, startuolio gal pusėj, aš pabandyčiau visapusiškai, jeigu jau kreipiuosi ir jeigu iš tikrųjų ateinu su ne šiaip savo siekiu įsisavinti pinigus, o parodyti savo idėją, tai bet kokie įrodymai, kad aš jau praleidau laiko, pinigų, pastangų, nesvarbu kiek, tai gali būti 100 eurų, bet vėlgi santykinai startuoliui gal 100 eurų taip pat reikšmingai ir svarbu, kaip ir investuotojų stambus pinigai, tai vėlgi tiesiog įrodymas, kad aš jau pakankamai idėjas, vėlgi tai yra toksai labai stiprus signalas investuotojų, kad aš tikiu idėją, ateinu į tą, sakysime, projektą dėl tikrųjų priežasčių. Ir labai dažnai irgi kalbama apie tai, kad liktai investuotojai neinvestuos, jeigu startuolis neparodys kompetencijos, patirties, darbo laiko. Tai va čia noriu truputėlį gal pasakyti, kad ta minimali priimtina kompetencija be abejo svarbu. Be abejo, investuotojas negalės investuoti ten biotechnologinės startuoliai, jeigu įkūrėjas nieko nežino apie biotechnologijas. Bet svarba ir reikšmė kompetencijos yra sąlyginai žemesnė. Taigi tikrai investuotojo akimis, jeigu yra motivacija, matoma motivacija. Jeigu startuolis ar įkūrėjas yra investavęs arba ketina investuoti rimtai kokius nors resursus visų pirma savo laiką, tai tada be abejo tiesiog patikrinama, kad tas startuolis turi minimaliai priimtiną kompetenciją toj srityriai, būtent kurio ir siūlo savo startuolį. Be abejo, jeigu ateina startuolis, kuris sako, aš 10 metų dirbęs šitoj srityje, tikrai puikiai įsivaizduoju visą rinką, žaidėjus, produktus, turiu kontaktų, tikrai žinau, kaip turėtų atrodyti, tai labai padeda. Be abejo. Bet tai nėra svarbiausia. Svarbiausia yra pirmi dalykai, apie kuriuos minėjau. Tai vėlgi, rezumuojant, noriu pasakyti, kad jeigu mes pirmoji skaidrį kalbėjome apie tai, kad nebūna tokio aklo šaudimo investuotojų, yra specializacija iki netgi konkrečių verslo modelių, tai antras labai svarbus momentas yra visada prisiminti, kad būtent įkūrėjas komanda yra objektas. Investuotojas visada sakys, aš investuoju į žmonės. Taip idėja svarbu, taip kompetencija svarbu, bet aš investuoju būtent į žmonės ir tikiu ar netikiu, kad viena ar kita komanda gali iš tikrųjų įgyvendinti idėją į rezultatą. Dabar dar keletą tokių principų tiesiog prabėgsiu, vėlgi jų yra daug daugiau, bet pabandžiau išgrininti tokius rečiausia gal pasitaikančius startuolio akiratėje, bet kurie tuo metu yra vieni iš svarbesnių. Taigi jau nustatęs investuotojas, kad taip man gal patinka startuolis, taip man patinka asmo tikiu, be abejo, kaip tu bandai gyventi idėją, yra tikrai nemažiau svarbu, negu o ką tu darai, arba kas tą idėją bandai gyventi. Taigi, gal pirmas dalykas, kad reikia visada suprasti, kad startuoliai yra nauji verslo modeliai. Nauji, tai yra dažniausiai, tai nėra kopijos iš kažko, kas jau padaryta, kitaip tai nebūtų startuolis ir gal netgi nebūtų prasmės tokią startuolį kurti. Taigi labai dažnai, kaip, sakysime, kontrastą eksperimentiniam naujom startuoliui, man asmeniškai spėjo, kitiem investuotojim taip pat tenka matyti, nu aš vadinu tai dangoraižių planais, kai startuolis metus bando paišyti labai sudėtingą prezentaciją, kaip atrodytų produktas, kokie būtų ten funkcionalumai, kiek žmonių reikia samdyti, kokia kiekvieno žmogaus funkcija, kokį reikia ofiso turėti, kaip atrodys paradinis įėjimas, kokie sekretorė sėdės, kokius klausimus atsakinės, tai vadinamas dangoraižių statymas. Tai vėlgi dažnai per sudėtingo to produkto įsivaizdavimas, nupaišymas ir siekia statyti, baigėsi liūdnai, nes aš visada, sakysime, išgirdęs gal tokį pasiūlymą. Aš sakau, įsivaizduokite, kad jūs ateinate pas investuotojų kurti Boeingą.
niekad nesate turėję jokios patirties, bet nupaišote didelį lėktuvą, tiesiog informacijai Boeing yra apie 4 milijonus atskirų detalių, tai va tiesiog nupaišote, nes taip atrodo. Ir bandote gauti finansavimą va tokio erdvėlaivio kūrimui. Užtruks dešimtmetį, suvalgysit labai daug resursų pinigų, vėlgi tikimybė, kad va tiesiog viską tą sudėjus, visą tai pakils orą, yra nulinė. Jo, tai vėlgi aš sakau, jeigu norite jau kurti Boeingą, viskas tvarkoja, ambicija yra gerai, bet pradžiai reikia gal popierinį lėktuvėlį, kur tiesiog suprasti, kas iš principų yra sparnai. Tada varikliuką, kur užtikrintų, kad tas sparnai iš tikrųjų kiltų į orą ir panašiai, panašiai. Taigi, kokia be būtų sudėtinga idėja, pradėti reikia nuo pačio pradinio bandymo. Ir va būtent startuoliai, kurie pradiniam plane, kurie ieško gal finansavimo, kurie labai blaiviai ir aiškiai pasako, žinote, jo, mes turim ambiciją sukurti tokią erdvėlaivį, bet sekančius 3 ar 6 mėnesius mes norim sukurti labai paprastą banalų dalyką, tai yra minimalų produktą, kuris iš principo gali būti kaip produktas, tada sukūrė šitą, mes sukursim dar kažką tai ir taip toliau, tai vėlgi tai yra tiek teisingas požiūris iš principo, tiek be abejo labai stiprus pliusas tam pačiam investuotojui, kad pinigų nereikia kurti va, tiesiog neišbandyto didelio dangoraižio, reikia investuoti sumą pakankamą tam, kad tiesiog suprasti, ar yra ar nėra poreikės tokiam produktui, kokie yra pagrindiniai produkto gal savybės, stiprybės ir taip toliau. Dabar antras momentas, kurį irgi labai svarbu prisiminti, kad investuotojas siekia gražos į savo investiciją. Ir startuolis, kuris turi labai aiškiai išvardintus rezultatus, vartotojų kiekis, geriausiai pajamų augimas, ir tos rezultatus gali gauti pačioj pradžioj, toksai startuolis gaus daugiau dėmesio negu hipotetiški. O kodėl nebūtų galima sukurti tokios platformos, nes visiems būtų įdomu. Tai vat, esu girdėjęs ne kartą, man patinka tas terminas, taip vadinama, kad startuoliai dalinasi į verslus ir subsidijuojamus vakarėlius. Jo. Verslai tai yra tie, kurie uždirba pinigus, neša pajamas ir pelną. Vėlgi, pelnas ir pajamas, bet kokiai kompanijai taip pat startuoliui, tai yra kraujas ir organizmai kūne, bet to kompanija tiesiog neegzistuoja. Ir taip vadinami subsidijų vakarėliai, tai yra tiesiog ar platformos, ar produktai, kurie įdomus, naudingi, reikalingi. Tik tai tie, kad jie neneša nei pajamų, nei pelno ir dėl to neneša jokios gražos investuotojai. Tai vėlgi, gal kausiai nors paminklas mieste yra svarbu, bet pajamų neneša. Dėl to privačių investicijų labai mažai tikėtina, kas suras, nes vėlgi nėra gražos. Ir tiesiog statistiškai, gal iš 100 idėjų, kiek tenka girdėti, daug dieve, gal kokios 5 iš tikrųjų yra pajėgios generuoti pajamos, pelną ir būti verslu. Tai vėlgi startuolį reikia aiškiai suvokti, kokia stebuklinga be būtų idėja, kokia naudinga ar bereikalinga. Ne visos idėjos gali būti verslu, o tik tai tos idėjos, kur neša pelną, pajamas, gražą, yra investicinis objektas iš principo. Tai vėlgi, kuo anksčiau bet kokia idėja pradeda generuoti tos rodiklius arba augimą arba pajamas, to daugiau dėmesio investuotojų suras. Antras dalykas irgi subtilus, bet svarbus, bet labai dažnas iš tikrųjų toksai gal priežastis, kodėl startuoliai neišgyvena netgi pirmo metu, yra tiesiog motyvacijos praradimas. Nes užsidegti lengva, pradėti kažką kurti lengva, dėmesį išlaikyti, koncentruotis, laisti laiką toliau, jeigu tu nematai apčiopiamo rezultato, yra labai sunku. Tai labai dažna priežastis iš tikrųjų startuolių tiesiog pasibaigimo, tai yra, kai komanda kažką bando kurti ir taip pastangas deda ir po kurio laiko tiesiog nieko neįvyksta, vėlgi nėra nei greito augimo, nei pajamų, prarasiranda motyvacijas, kai motyvacijos nebėra, viskas. Jau tada startuolis neturi jokios ateities, taigi vėlgi tiesiog informacijos dėl būtent nuolatinis augimas. Ar tai pajamų, ar tai vartotojų nuolatinis progresas yra vienas stipriausių motivatorių pačiam startuoliui. Vėlgi, jeigu komanda mato, kad viskas auga, šiandien pasiekėm tokį rezultatą, rytoj tokį, tai tas augimas, aiški
graža į savo pastangą, į savo veiksmą, transliuojasi į padidintą motivaciją. Praleisiu visą psichologinę dalį, bet pasakysiu, kad tai yra būdinga iš principo žmogui. Trigubinti pastangas, matant, kad pastanga neša rezultatą, tai vėlgi ne tik tai, tai svarbu dėl to, kad tai neša iš tikrųjų gražą, kurios ir ieško investuotojas, bet ir dėl to, kad tik tai augimas iš tikrųjų užtikrina, kad komanda, kokia jinai bebūtų, ar 3 žmonės, ar 30, iš tikrųjų yra kasdien motivuota ir tęsia pastangas. Kitaip tiesiog gali subirėti ir tada startuolio tiesiog nėra. Dabar du momentai čia jau tokie, kur paprastai investuotojai būdingi labiau, tai yra be abejo nuolatinis įsitraukimas. Tai paleisti startuolį, kuris tiesiog veiktų savarankiškai, investuotojui pakankamai yra sunku. Vėlgi iš vienos pusės be abejo investuotas niekad nesiekia nei kontrolės, nei valdymo ir siekia visada minimizuoti savo darbą, nes darbas yra investicijas. Iš kitos pusės, jeigu nevyksta nuolatinio dialogo, tai labai dažnai atsiranda atotrukis, čia vėlgi galioja ne tik tai profesiniam bendravimui, čia visur tas galioja, tai vėlgi tas sisteminis toksai bendradarbiavimas, kur iš tikrųjų startuolis dalinasi rezultatais, geriausiu atveju, kad jie yra, investuotojas nuolat seka ir bando suprasti, ko reikia šiuo metu startuoliui kokios pagalbos, iš tikrųjų neša labai aukštą gražą, nes tam tikrą prasme sujungus kapitalą, iš tikrųjų to pačiu vyksta sujungimas ir kompetencijų. Vėlgi gera žinia, kad tiek rizikos kapitalas, tiek investicinis, tiek visos, sakysime, investicijos, kurios yra ankstyvos etapos, dažnai ateina būtent su to dėmesio arba pagalba kaip reitinė vertė. Vėlgi labai dažnai turint patirties investuotojai gali kažką pasiūlyti startuoliui, ko startuoliui reikėtų laiko suprasti, ar tai vėlgi kontaktai, ar tai strateginis patarimas, ar kažkas. Tai vėlgi, rezumuojant, sumažinus tą eksperimento kiekį labai siaurai į kaip minimaliai galima išbandyti produktą, siekiant iš principo, kad tas produktas, kad bebūtų, iš tikrųjų būtų orientuotas į pajamų arba vartotojų augimą, o ne tiesiog būtų kažkas gražaus. Ir tas gyvas bendradarbiavimas iš tikrųjų užtikrina tai, kad sinergija yra labai aukšta. Ir gal dar keletą tokių momentų. Kur tikrai, bent jau aš asmeniškai stengiuosi išskirti, suprasti, visada komunikuoju savo startuoliams, tai yra, kad daug svarbesnis yra produktas, o ne marketingas. Marketingas, jeigu produktas yra geras, veikia savarankiškai, jeigu produktas yra blogas, tiesiog daugina nuostolius. Nes niekad neatsiperka, čia labai dažnai tenka girdėti startuolių nuomonę, tai viskas tvarkosi mano produktu, man tik tai reikia tiek pinigų, kad išsukti. Tai tiesa yra tame, kad blogas produktas yra momentaliai matomas. Išsukimas neturi prasmės, nes netgi pirmą šimtų ar tai atsisiuntimų, ar tai vartotojų, ar tai parduoto kiekio momentaliai indikuoja, ar tie vartotojai grįžta ar negrįžta, kaip vertina produktą. Tai dabar bandymas parduoti produkto ir toksai naivus tikėjimas, kad su produktu viskas tvarkoja, su paslauga tvarkoja, čia tik tai man trūksta marketingo pinigų, yra vienas iš tokių žudikų startuolių. Ir koncentracija būtent į patį produktą, o ne į marketingą yra svarbu. Pačiam produkte, vėlgi labai dažnai aš sakau, kad kuo mažiau platforma ar aplikacija ar produktas turi vartotojų, to geriau, nes tikėtis, kad tu iš pirmo karto paleidai produktą, kuris yra tobulas, yra be šansų. Garantuotai pirmie ten ar 100 ar 100 000 vartotojų tam tikrą prasme bus nusivylę, negaus pilnos paslaugos, ar nekokybiška bus, nes vėlgi iš pirmo karto padaryti kažką tobulai yra be šansų, beviltiška, tai koncentracija į grinai produktą, tada bandymas suprasti, kaip veikia tas produktas su 10 vartotojų, kokie atsiliepimai, kiek išleidžia pinigų, ar patenkinti, ar grįžti ir panašiai, tobulinimas produktų, sekantis 10 vartotojų ir taip toliau, tai yra taip vadinama unit ekonomika, tai užtikrinimas, kad tavo verslo modelis veikia mikro lygmenį, tai yra 10 vartotojų, kurių atvedimas tau kainuoja 10 eurų, palieka tau 12 eurų ir taip toliau, vietoj to, kad ten milijonus dauginti yra daug svarbiau, negu va čia yra mano produktas, aš esu toks stebuklingas, duokit man milijoną išsukimui,
Ir po to nepasisekimo atveju pasakymas, nu, tai viskas tvarkoja, bet tiesiog man pritrūko marketingo. Tai va, koncentracija būtent į tą unit ekonomiką yra daug svarbiau. Ir gal paskutinis dalykas irgi, pagunda startuoliui kyla visada plėsti produktą. Tai padarė ten vieną pirmą versiją, vietoj to, kad tobulinti tą pirmą, norisi dar kažką padaryti, dar kažką, nes instinktyviai atrodo, kad kuo daugiau, to geriau. Tai vat, rinkoje paprastai galioja dėsnis, kuo daugiau, to blogiau. Nes vartotojai šiais laikais ieško paprasto ir geriausio sprendimo ir tiesiog visiškai ignoruoja sudėtingus ir negeriausius sprendimus. Tai jeigu tu bandai tiesiog lipdyti visko po truputėlį, mano platforma ir šitą daro, ir šitą, ir šitą, jeigu yra investiciniai resursai, ir dar ir šitą padarysiu, ir šitą, gaunasi toksai daug apie nieką, kiekvienas atskiras elementas neveikia tobulai, ir kaip vienas investuotojas pasakė, kad the last 5% of quality cost you 95% of resources. Tame yra tiesos. Paskutiniai 5% kokybės iš tikrųjų kainuoja laiko, pinigų, pastangų, 95% visko biudžeto. Ir tai yra ta dalis, kur paprastai labai nesinori daryti, nes visada norisi tikėti, kad vat, ką parašiai, tai yra tobulo. Tai vat, sakysim, rezumuojant tos tris punktus, tai vat, orientacija į daug daugiau produktą, o ne marketingą. Bandymas įrodyti, kad modelis veikia ant mikro vartotojų kiekio, tai būna 10 ar 100 vartotojų. Ir nuolatinė iteracija, 10 vartotojų, pabandymas, matavimas rezultato, patobulinimas produkto vėl ir va tokia iteracija daug greičiau veda prie didelių rezultatų, negu va tiesiog produktas belė koks, daug pinigų marketingų, įpilom ir žiūrėjom, kas gaunasi. Tai va, tai čia tokia labai trumpa apžvalga, toksai įvadas į tai, kaip paprastai investuotojas žiūri į startuolį ir tie startuoliai, kurie atkreips dėmesį į tai, kas yra svarbu ne tik tai pačiam, bet ir investuotojui, tiesiog turės daug daugiau šansų patekti ant radaro, gauti dėmesį, gauti paramos investicijus iš investuotojų. Ačiū iš dėmesį.